Aišku, kad Kristaus kūne yra puikių bažnyčių, nuostabių bažnyčių, kurios aprūpina tikinčiuosius tikrąją duoną, tikruoju maistu. Tačiau tokių bažnyčių yra labai nedaug. Bendrai paėmus, dominuojanti Kristaus kūno dalis nepamokslauja tikros evangelijos. Jie nepamokslauja tos evangelijos, kurią skelbė apaštalas Paulius. Jis sakė, aš nesigėdžiu evangelijos. Bet toks įspūdis, kad bažnyčios gėdis evangelijos, nes jei jos tikros, tokios originalios, kokią viešpats Jėzus Kristus perteikė apaštalui Pauliui, tokios jie jos neskelbė. Jie pateikė kažkokį miksą, kažkokią mišrainę iš to, kas buvo žmonėms gerai suprantama, įprasta ir laikoma teisingu Sename testamente. Jie sumaišo tai su kažkokiais naujosios sandaros fragmentais. Ir tokioj mišrainiai yra labai daug atsirėmimo į patie žmogaus darbus. Ta prasme, viskas priklauso nuo to, kiek teisingas geba būti žmogus, kiek jis yra geras. Ir jūs jau turėjote suprasti, kad tai nėra evangelija. Todėl mums būtina suprasti, ką kalba laiškas romiečiams, nes tai yra būtent apaštalo Pauliaus toks šedevras, kuris pristato, kas gi yra evangelija, kas yra ta Dievo dovana žmonėms. Ir jeigu mes to nesuprantame, mes nesuprantame, kaip Dievas veikia žmonių gyvenime šiandien. Ir iš tikrųjų, praktiškai didžioji dalis tų pamokslų, kuriuos girdime kalbant krikščionių bažnyčiose nuo scenos, jie visiškai netitinka to, ką kalba, sakysime, Paulius laiške romiečiams. Tuose pamoksluose gali būti ištraukos iš laiško romiečiams, citatos, bet pati esmė, pati idėja yra visiškai netokia. Štai kodėl aš nutariau įrašyti šitas pamokas, kur mes, kaip sakant, nagrinėjame laišką romiečiams eilutė po eilutės, eilutė po eilutės. Kad suprastume, kad niekas mūsų neapgautų, kad patys atskirtume. Ir iš tikrųjų, laiškas romiečiams nėra mėgstamiausia krikščionių knyga, nes dažna kartą tai, ką kalba laiškas romiečiams, yra visiškai priešinga tam, ko jie yra mokomi bažnyčiose. Todėl žmonės erzina, kas ten parašyta. Todėl dar kartą jūs raginu, prašau, žiūrėkite ir į tai rimtai. Nuo to, ar jūs suprasite, kas yra evangelija, kokia yra Dievo ir kokia žmogaus dalis, ir kaip Dievo jėga šiandien veikia žmogaus gyvenime, nuo to tiesiogiai priklauso jūsų krikščioniško gyvenimo sėkmė. Taigi mes dabar esame šeštajame laiško romiečiams skyriuje. Kągi pasakysime? Jeigu Dievas mūsų nebaudžia, jeigu Dievas viską atleido, argi galime sau leisti nuodėmiauti? Ir Paulius atsako, jokių būdų Dievas tai draudžia. Ir mes jau kartu žiūrėjome, kad viena iš priežasčių, dėl ko krikščionis neturėtų nuodėmiauti, yra tai, kad jis nebeturi senosios prigimties. Kaip sakant, jo senoji prigimtis yra lavonas, yra papjauta, ji guli negyva. Ji yra, tačiau ji yra negyva. Tačiau sieloje liko įprotis gyventi va tą seną gyvenimo būdą. Taigi, prigimti tu turi dabar Dievo vaiko, dvasios, kur yra iš Dievo. O dvasia nenodėmiauja, ji nenusideda. Štai kodėl iš tikrųjų iš naujo gimė žmogus, jisai viduje net neturi to, suprantate, polinkio nusidėti. Jeigu tapatina save su naujai prigimtim, su Dievo vaiko prigimtim. Bet kaip vyksta realybėje? Oi, negaliu, žinokit, velnė sugundė, vat ir nusidėjau, tikrai nenorėjau taip daryti, bet matote, kaip yra ta šetonas man pakišo koją ir va suklupau čia dabar netyčia, oi, atleiskite. Kodėlgi tu suklupai, kodėlgi tave tas velnės taip ėmė ir sugundė? Todėl, kad tu galvoji, kad taip gali būti. Todėl, kad tu laikai save va tuo žmogum, kuris buvai, kol nepažinai Dievo. Va tą senąjį žmogų taip lengvai buvo galima viskuo sugundyti. Viskuo sugundyti. Nes jame pačiame buvo pilna tų troškimų. Bet Kristaus tave taigi negalima sugundyti. Kaip tu jį sugundysi? Nekaip. Tai su kuo tu save tapatini? Su senu žmogum ar su nauju?
kol save tapatini su senuoju žmogum, su savo įpročiu, senom mąstysenom, tol tu esi atviras visiems pagundimams, tu esi silpnas, nes senas žmogus nuodėminga prigimtis yra silpnesnė už nuodėmę. Ji visada pasiduos nuodėmei. Bet kuriam krikščioniui realybė yra tai, ką kalba Dievo žodis, kad visa, kas sena praėjo, štai nauja atsirado. Kuriam iš mūsų tai yra realybė, kuris daro šiandien gyvenime sprendimus atsiremdamas į šitą realybę. Tai va tas ir gyvena pagal dvasę. Štai atsakymas, kodėl tiek nedaug žmonių iš tikrųjų realiai gyvena pagal dvasę. Ne, didžioji dalis krikščionių gyvena pagal kūną. Tai yra, matau, vadinasi, tai yra realu. Jaučiu, tai yra realu. Nematau, nejaučiu, tai nėra realu. Jie gyvena regėjimu, netikėjimu. Net jeigu sakysime tu, kol pažinai Dievą, turėjai įprotį išgerti, mėgdavai išlenkti stikliuką. Ir jeigu šiandien tu nesuvoki, kad dabar esi naujas žmogus, kad turi Dievo vaiko prigimti, kuriai nereikia išgerti tam, kad jį nusiramintų, kad atitolintų problemas, nes jis moka pasitikėti Dievu, moka atiduoti rūpešius Dievui ir alkoholis dėl to jai nebereikalingas. Tai bet kol tu save tapatini su to senuoju žmogum, tau visą laiką norėsis išgerti. Ir tu visada pasilysi. Nes tu galvoji, kad tikras tu esi va tas anas, kuris gerdavo tam, kad nusiraminti, kad nebūtų taip skaudu reaguoti tai, kas vyksta gyvenime. Bet žiūrėkite, apie ką kalba Dievo žodis? Kad labai dažnai po susitikimo su Dievu žmogaus vardas būdavo pakeičiamas. Taip Saulius tampa Pauliumi, Simonas tampa Petru. Ir kaip jums atrodo, kodėl reikėdavo pakeisti vardą? Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tas senas žmogus, Saulius, mirė. Ir dabar po susitikimo su Dievu, su Jėzumi Kristumi, atsiranda Paulius. Kad senasis Simonas, kuris buvo ne Andrė, mirė, o po susitikimo su Dievu gimė naujas Petras, uola. Tai reiškia totalią transformaciją, visa kas sena praėjo, štai nauja tapo, atsirado. Vardas duodamas gimstant taip. Vardas, kuris atspindi asmenybę, štai kodėl žmonėms būdavo pakeičiami vardai. Tai reiškia, kad jie daugiau nebėra tie senieji prigimtiniai žmonės. Jie dabar yra tie kiti nauji. Niekur daugiau apaštalas Paulius nėra vadinamas Sauliumi, todėl kad tas Saulius, jis, kuris buvo Sauliumi, mirė. O dabar mes susitinkame su nauja asmenybe, su Pauliumi. Ir aš manau, būtų labai nuostabu ir netgi tinkama, kad mes po to, kai gimė iš naujo, taip aiškiai suvoktume tą savo naujumą, kad mes dabar esame visai kitokie nauji žmonės ir kad tai, kas mes buvome seni tie, anie, iki susitikimo su Dievu, kad tai mirė, jog mes galėtume pakeisti savo vardą, duoti savo kitą, naują vardą. Aš tai, kodėl Paulius ir sako, o kodėl mes turėtume gyventi nuodėmėje? Jūsgi esate mirę nuodėmiai. Ir jis kalba vienaskaitą, mirę nuodėmiai. Ir kai žodis nuodėmė vartojamas vienaskaita, tai vis laika yra užuomina į tą pirmąją prigimtinę nuodėmę arba į nuodėmės prigimtį. Taigi Paulius sako, o kodėl jūs turėtumėte nuodėmiauti? Taigi jūs esate mirę nuodėmės prigimčiai, tai yra tai prigimtiniai nuodėmiai. Tai yra, jūs esate nuo jos laisvi. Nuo nuodėmės prigimties, tai kodėlgi jūs turėtumėte nuodėmiauti? Klausia apaštalas Paulius. Bet kuris krikščionis galvoja, kad jis yra miręs nuodėmės prigimčiai, tai yra, kad jis tapo nuo jos laisvas. O kaip žmogus galvoja savo širdyje, toks jis yra, taip jis ir gyvena. Toliau Romiečiams 6:3. Argi jūs nežinote, kad kai buvote krikštyti į Jėzų Kristų, taip pat buvote krikštyti ir į jo mirtį? Ir aišku, čia nėra kalbama apie vandens krikštą, kadangi vandens krikštas yra to vidinio pasikeitimo, kuris įvyko simbolis. Ir taip pat pirmame Korintiečiams 12 skyriuje sakoma, kad šventoji dvasia yra ta, kuri krikštyje mus į Kristaus kūną. Hebrajams 6 skyriuje minimi daug krikštų, tai yra, kad yra daug krikštų, ne vienas.
Taigi yra krikštas į Kristaus kūną, taip pat vandens krikštas, šventosios dvasios krikštas, ugnies krikštas. Ir taip pat Jėzus kalbėjo, kad jis turi būti pakrikštytas krikštu, turėdamas omeny kančią, kančią, kurią teks pereiti. Ir žodis krikštas iš tiesų reiškia panardinti, būti panardintu. Taigi, kai Paulius sako, jog jūs buvote pakrikštyti į Kristaus mirtį, tai reiškia, kad jūs buvote panardinti, jūs buvote toje mirtyje, kurioje mirė pats Kristus. Jūs joje dalyvavote. Žiūrėkite, raštas aiškiai sako, kad tada ant kryžiaus Jėzus Kristus pats tapo nuodėme. Ta prasme, jis į save paėmė nuodėmės prigimtį ir pats tapo nuodėme. Taip jis toks buvo. Bet kaip jums atrodo, ar dabar, kai sėdėm Dievo tėvo sosto dešiniai, ar jame tebėra kažkas vat, iš tos nuodėmės, iš tos sugadintos nuodėmės prigimties? Žiūrėkite, ta nuodėmė pasiliko mirtyje. Kai Kristus buvo prikeltas, jis prisikėlė naujas, tyras, šventas ir jame nieko nėra iš nuodėmės, jame nėra nieko iš nesėkmės, prakeikimo, bet kokios mirties apraiškos, bet kokios ligos ir nesveikatos, viso to, kas yra nuodėmės pasekmė. Kristus yra tobulai, sveikas, švarus, tyras ir jame nėra jokio, nei dulkės, nei lašelio, nei šešėlio jokios nuodėmės, tame prisikėlusime Kristuje. Taigi, Paulius ir nori pasakyti, sako, argi jūs nesuprantate, kad jūs buvote pakrikštyti jo mirtie, yra jūs buvote panardinti į jo mirtį, jūs dalyvavote tame mirime. Kai Kristus prisėmė mūsų visų nuodėmes ir nuodėmingą prigimti į save, į savo kūną ir mirė. Bet kai jis prisikėlė, tobulas, šventas, tyras, virš visko ir niekas iš to, kas yra nuodėmė, neturi jam jokios valdžios, tai vat jūs su juo irgi prisikėlėte. Jūs su juo prisikėlėte vat tokia pat. Ir iš tikrųjų, tam, kas jūs iš tikrųjų esate jūsų dvasiai, nuodėmė neturi iš vis jokios valdžios, absoliučiai. Taip kaip Kristui ji neturi jokios valdžios. Nes tada, kai susijungite su Kristumi jo mirtyje, nuodėmės prigimtis buvo išimta iš jūsų ir palikta ten, jeigu taip galima pasakyti, kape. O jūs buvote prikelti su juo visai kitokiam gyvenimui. Jūs buvote prikelti gyvenimo naujumui. Tam gyvenimui, kuris nėra pavaldus nuodėmiai. Argi nežinote, kad jeigu buvote pakrikštyti Kristų, Jėzų, tai buvote pakrikštyti ir jo mirtį. Taip pat buvote ir palaidoti su juo mirtyje. Ir kaip Jėzų Kristų šlovės tėvas prikėlė iš mirusiųjų, taip ir mes esame prikelti naujam gyvenimui. Norėčiau, kad atkreiptumėte dėmesį į šitoje rašto vietoje pavartotus veiksmažodžius. Dar kartą paskaitysiu. Argi nežinote, jog mes, pakrikštyti Jėzuje Kristuje, buvome pakrikštyti jo mirtyje. Buvome pakrikštyti jo mirtyje būtasis atliktinis laikas. Tai jau yra padaryta ir tai yra padaryta praeityje. Taigi, krikštu mes esame kartu su juo palaidoti mirtyje, kad kaip Kristus buvo prikeltas iš mirusiųjų tėvo šlove, taip ir mes turėtume gyventi naują gyvenimą. Matote, čia aiškiai pasakyta, kad vieni dalykai buvo praeityje atlikti ir jau yra pasibaigę. Mes buvome pakrikštyti, buvome palaidoti, bet naują gyvenimą mes turėtume gyventi. Tai yra mūsų pasirinkimas, tai jis nuo mūsų priklauso, mes tai turėtume daryti. Ar tiki ar netiki, supranti ar nesupranti, bet kai gimė iš naujo, tu buvai atskirtas, atkirptas nuo nuodėmės prigimties. Tu tapai laisvas nuo jos, nuodėmės prigimtis į vieną pusę, o tu į kitą pusę. Bet tai, ar tu gyvensi, va taip, ar tavo gyvenimas, tavo žodžiai, tavo poelgiai išreikš tą tavo naują prigimtį, priklauso nuo to, ar tu tai supranti ir ar tu tai žinai.
Kitai žodžiai sakant, tavo gimimas iš naujo ir tas procesas, kai tu esi atskiriamas nuo senosios nuodėmės prigimties, vyksta automatiškai be tavo valios, ta prasme. Tai tiesiog įvyksta. Bet tai, ar tu po to gyveni kaip dvasinis žmogus, ar tu gyveni pagal tą naują gyvenimą, ar tas naujas gyvenimas yra išreikštas tavo pasirinkimuose, tavo situacijose, ar to vaisius mato žmonės, tai jau priklauso nuo tavęs. Tai yra pirmiausia, tu turi tai žinoti ir tuo tikėti. Jeigu taip galima pasakyti, visai automatiškai tai nevyksta. Mano tikslas yra, kad jūs tuos dalykus žinotumėte ir kad jie galėtų per jūs būti išreikšti. Dėl to ir kalbu, dėl to tos pamokos yra daromos. Didžioji dalis, gal 95% šiandien gyvenančių krikščionių nežino ir dėl to netiki, kad jie yra atskirti nuo nuodėmės prigimties. Jų teorija yra tokia dvasinio gyvenimo. Man yra dvi prigimtis, juoda ir balta ten, dievo ir velnio, juodas ir baltas šuo, ir visą gyvenimą vyksta ta kova, ir kas jau paima viršų, va tai ir matosi mano gyvenime. Ir kadangi jie laiko save tuo senuoju žmogu, laiko, kad ta senoji prigimtis yra gyva, tik tiesiog ją reikia kontroliuoti, bet valios pastangom, kaip suprantate, ne visada gerai gaunasi, tai jie ir gyvena kaip senieji prigimtiniai žmonės, kurie nepažino dievo ir jo jėgos. Jie gyvena kaip išeina, kaip gaunasi, kadangi save laiko tuo senuoju žmogu. Kaip žmogus galvoja savo širdį, toks jis ir yra, tai yra taip jis ir gyvena. Žmonės laiko save nevykeliais, nelaimingais, negalinčiais susilaikyti nuo maisto, ten, nuo gėrimo, nuo nesantykinio sekso, negalinčiais nepykti, neapkalbinėti, jie save tokiais laiko. Ir nors turi pakeistą dvasę, naują, kurie yra visas reikalingas aprūpinimas, kol jie save laiko, tuo senuoju aš, tol jie taip ir gyvena. Ir viskas. Romiečiam 6:5. Jeigu esame suaugę su jo mirtimi, su jo mirties paveikslu, tai būsime suaugę ir su prisikėlimo. Žinodami štai ką, žiūrėkite. Žinodami. Paulius sako, kad raktas yra tai žinoti. Pasirodo, ta nauja į tave įžengusi prisikėlimo jėga veikia tavo gyvenime ir tavo situacijose, jeigu tu žinai. Jeigu tavo siela žino Dievo valią, žino Dievo faktus. Ir man atrodo, tai yra taip galinga, tai yra toks atsakymas, kodėl mes negebame gyventi pergalingo krikščioniško gyvenimo. Taigi, ką reikia žinoti, kad tavo esantis dvasios gyvenimas būtų išlaisvintas tavo situacijose? Žinodami, jog mūsų senasis žmogus buvo nukryžiuotas kartu su juo, tai yra su Jėzumi, kad būtų sunaikintas nuodėmės kūnas ir kad mes daugiau nebevergautume nuodėmiai. Ar jūs matote, ką reikia žinoti? Reikia žinoti, kad mes nesame tame nuodėmės nukryžiavimo procese, kad tai dar tebe vyksta, vadinasi, nuodėmė dar yra gyva mumise ir tiesiog ją reikia kažkaip nukryžiuoti. Ne, viskas, būtasis atliktinis laikas, tai jau įvyko tada, kai Kristus buvo paukotas ant kryžiaus. Ir žiūrėkite, sako, jūs buvote palaidoti kartu su juo. Jūs kartu su juo mirėte ir buvote palaidoti. Ar pasakyti, jūs mirštate kiekvieną dieną, mirštate kartu su Kristumi ir kiekvieną dieną jums reikia būti iš naujo palaidotiems? Ne. Tai jau įvyko, tai yra būtasis atliktinis laikas. Tai yra faktas. Faktas, su kuriuo reikia susitaikyti, nuolankiai. Galbūt kai kurie iš jūsų pažįstate ir klausotės Dveino Šerifo, tai yra mano geras draugas, mano asmeninė nuomonė, jis greičiausiai yra vienas iš geriausių Evangelijos pamokslininkų ir aiškintojų visame pasaulyje. Mes kartu su juo dažnai tarnaujame ir praktiškai kiekvienais metais mudu kartu vykstame į Jungtinę karalystę ir vedame ten seminarą. Ir būtent šiais metais, va tame paskutinėme seminare, konferencijoje, kuri vyko Jungtinėje karalystėje, jis puikiai tai aiškino, kad mes
nemirštame Kristuje, kad mes tiesiog dabar nemariname savo nuodėmingos prigimties Kristuje. Ne. Taip galvoti yra klaida, yra neteisybė, nes mes jau esame mirę. Mes buvome numarinti kartu su Kristumi. Ir norėdamas, kaip galima aiškiau iliustruoti šitą tiesą, konferencijos klausytojams, dalyviams, jisai pradėjo vaidinti, kaip atrodo, kai žmogus po truputėlį miršta, ta prasme. Štai aš kiekvieną dieną po truputėlį mirštu nuodėmė, mirštu, bet vis nenumirštu. Sako, ne taip yra, sako, tu iš tikrųjų esi miręs nuodėmė ir jis griuvo, ta prasme, griuvo paslikas ant scenos ir guli. Ir jis kažkur 10-15 minučių taip ir pamokslavo gulėdamas, kad žmonės geriau įsivaizduotų, kaip tai atrodo. Būti mirusių nuodėmiai. Žinote, morgė guli žmonių lavonai ir jie nemiršta kažkaip. Jie nėra mirimo procese, jie jau yra mirę. Viskas. Jie nėra gyvi. Lygiai taip pat tu esi šiandien jau miręs nuodėmiai. Nes jeigu žmogus yra dar nemiręs, dar gyvas, tai reikia įvežti ligoninę. Bet jeigu žmogus jau yra lavonas, jis jau yra miręs būtasis atliktinis laikas, tai jį reikia kur vežti? Į morgą. Taigi, Paulius aiškiai ir sako, ir mums tai svarbu įsisąmoninti, kad jūs, po to, kas įvyko ant kryžiaus, esate mirę nuodėmiai. Ta prasme, nuodėmė kažką ten veikia, o jūs esate lavonas. Ir ta prasme, nuodėmė lavonui jokios įtakos nedaro. Tai yra, lavonas nereaguoja į nuodėmę. Ar tai didelė nuodėmė, ar maža, ar agresyvi, ar pasyvi, ar labai gundanti ten labai jau karšta ta nuodėmė, ar visai kažkokia ten nekaršta. Lavonui nulis sveikų, nulis reakcijų. Va šiandien tu esi tas lavonas, o nuodėmės gali aplinkui ten siautėti, reikštis, ta prasme, save reklamuoti. Koks tau skirtumas? Tu esi miręs nuodėmiai Kristuje. Tu esi lavonas nuodėmės atžvilgių. Jokios reakcijos. Bet tai, ar tas naujas gyvenimas, kuris yra dabar patalpintas į tavo dvasę, tas naujas gyvenimas, kuris niekaip nėra nuodėmės paveikiamas, mirties nuodėmės, nesėkmės paveikiamas, ar tas naujas gyvenimas bus išreikštas per tave, per tavo gyvenimo situacijas, priklauso nuo tavęs. Ir Paulius sako, kad tai visų pirma priklauso nuo to, ką tu žinai. Taigi pirmas dalykas, kuris išlaisvina tavį esantį dvasios gyvenimą, yra žinojimas to, kad tavo senas žmogus yra nukryžiuotas su Kristumi. Tam, kad nuodėmės kūnas būtų sunaikintas ir tu daugiau nebetarnautum nuodėmiai. Ir šitoje rašto vietoje toks įdomus yra išsireiškimas nuodėmės kūnas. Kągi tai reiškia? Ką čia Paulius turiu meni? Raštas sako, kad žmogui mirus, jo dvasia ir siela palieka kūną. O kūnas, jis yra miręs, ta prasme. Kūnas be dvasios yra miręs. Taigi, nors žmogus mirė, jo dvasia ir siela paliko kūną, kūnas kurį laiką. Nepasakytum, kad jis miręs. Jis tiesiog guli, tas kūnas. Ir atrodo lygiai taip pat, kaip atrodė gyvas žmogus. Kurį laiką nėra jokių pokyčių. Turėjau draugą, kuris dirbo morgę ir jis darydavo skrodimus, toks buvo jo darbas. Ir kartais pasakojo, jisai žodžiu ištraukė vieną iš lavonų, kuriam reikėjo daryti skrodimą ir nusisuko pasiimti įrankių. Jis atsisuko ir žiūri. Numirėlis atsisėdo, akis atmerktos, rankos kabo. Ir mano draugas sako, jis taip išsigando, kad vos neiššoko ten pro morgo aukštą, jis ten buvo 14 aukšte. Nežinojo, ką daryti, tiesiog paklaiko iš baimės. Taigi jis pradėjo šaukti rėkti, ten subėgo kiti darbuotojai, patikrino tą kūną ir jis iš tiesų buvo miręs, bet reikalas yra tame, kad netgi žmogui mirus, kurį laiką jame dar vyksta tam tikros cheminės reakcijos, ta prasme, kol visiškai viskas išsijungia ir užgesta. Veikia tam tikrai impulsai, elektros impulsai. Ir gali atsitikti va tokie dalykai, lavonas gali atmerkti akis, kai kurie netgi gali atsisėsti. Bet tai nereiškia, kad jis atsigavo. Kartais gali tiesiog dar traukytis kūno raumenis, suprantat, mirusio kūno raumenis.
Bet tai nereiškia, kad jis yra gyvas. Taigi tas atsisėdęs numirėlis atrodė, lyg tai būtų gyvas, nes jis atsisėdo, jis pajudėjo. Bet jis nebuvo gyvas, nes dvasia ir siela buvo palikusios šitą kūną. Ir žiūrėkite, Vatikano nori atkreipti dėmesį ir ką mums sako Paulius. Žodžiu, tam, kad dvasia esantis gyvenimas, naujas gyvenimas, būtų išreikštas tavo realybėje, ne per tavo jėgą, bet per būtent antgamtinę Dievo jėgą, reikia žinoti, Paulius pabrėžė du dalykus. Pirmas, kad tu esi miręs nuodėmiai. Taip, tu esi nuodėmiai miręs. Ir antras dalykas, tau reikia sunaikinti nuodėmės kūną, kuris liko. Ir kas dabar tas nuodėmės kūnas? Tos nuodėmės prigimties, kuriai tu esi miręs, kuri buvo atskirta nuo tavęs. Tas nuodėmės kūnas yra tavo mąstymas. Tavo seni įpročiai, seni įsitikinimai. Visa tai, iš ko tu buvai viduje supintas, ir tame nebuvo Dievo pažinimo. Tas nuodėmės kūnas, kuris buvo supintas iš baimės, iš nepasitikėjimo Dievu, iš kompleksų, iš įvairaus neužtikrintumo, nesaugumo jausmo, supranti, iš viso to, visų tų programų, pagal kurias tu veikiai, tol, kol Dievo nepažinojai. Va tai yra nuodėmės kūnas ir jis turi būti sunaikintas, sako Paulius, ir tai reikia žinoti. Taigi jis vis dar yra tas senosios prigimties, kaip sakant, lavonas. Va tai, apie ką mes dabar ką tik kalbėjom. Ir tai reikia sunaikinti, kad jis daugiau, kaip sakant, nesitampytų, neatmerktų akių, nesisėstų, negazintų tavęs, neapsimestų gyvų. Štai kodėl toks svarbus yra proto atnaujinimas pagal dvasę arba pagal žodį. Nesusitapatinkite su šito pasauliu, bet pasikeiskite arba būkite transformuoti. Transformuokitės, originale čia yra žodis metamorfozė. Tegul įvyksta jūsų metamorfozė. Taigi metamorfozė, tas procesas, kai vikšras tampa gražiu drugeliu, buvo vienas, kaip sakant, gyvūnas ir jis pasikeitė, transformavosi į kitą gyvūną. Kad tai įvyktų, tau reikia atnaujinti protą. Kad nebegyventum kaip tas vikšras. Taigi, tau reikia sunaikinti tą neatnaujintą protą, senus mąstymo modelius, įpročius, vienai per kitaip reaguoti į visokias gyvenimo situacijas, pasitikėti vienais ir kitais dalykais. Tai yra tas nuodėmės kūnas. Tas nuodėmės kūnas. Čia žinote, tas pas kaip su kompiuteriu. Tau reikia, nu kaip sakant, pakeisti programą. Pakeisti programas. Nes tavo kompiuteris veikia, funkcionuoja pagal tas programas, kurios yra jame. Taigi tau reikia ištrinti senas programas. Ir instaliuoti naujas, naujo gyvenimo programas. Tada viskas veiks kaip priklauso. Galiu pasakyti dar kitaip. Tau jau yra duotos naujos programos, kai gimė iš naujo. Bet yra sena, kaip sakant, operacinė sistema. Ir ta sena operacinė sistema, jinai negeba funkcionuoti taip, kaip reikia, kad veiktų naujos tos programos. Štai kokio pasikeitimo mums reikia. Taigi, baigdamas pasakysiu, kad savo nuodėmingos prigimties, kurią turėjai, jos buvai neteisingai užprogramuotas. Tu buvai užprogramuotas nesėkmei, mirčiai, vargui, skurdui, nevilčiai. Nuodėminga prigimtis taip tave užprogramavo. Ir nors dabar tu esi iš naujo gimęs žmogus ir turi savyje naują gyvenimą, kuris yra tavo dvasioje patalpintas, kol yra senos programos, jos neleidžia veikti va tam naujam gyvenimui tavyje, supranti, būtinai reikia ištrinti senas programas ir įrašyti kitas naujas Dievo dvasios programas, Dievo vaiko prigimties programas. Ir tai vadinama proto atnaujinimu. Štai kodėl daugybė krikščionių gyvena nuodėmė. Jie sako, jie negali, aš negalėjau suvaldyti, netyčia, aš nenorėjau, bet aš tai padariau, aš buvau sugundytas.
Nes visą gyvenimą, vat, pavyzdžiui, pas mane buvo toks polinkis. Jie taip sako ir elgiasi tik todėl, kad nesupranta, kad jie yra gimę iš naujo. Jie laiko save senai prigimtim, suprantate. Jie negalvoja, kad jie yra mirę nuodėmiai. Jie galvoja, kad jie yra gyvi nuodėmiai. Ir pagal tai ir elgiasi. Ir viskas. Iš tikrųjų, nenuodėmė juos sugundo, jeigu galima taip pasakyti. Jie yra gundomi, todėl jie pasiduoda bet kokiems pagundimams. Supykti, apkalbėti, pavogti, paleistuvauti, nežinau. Pasinaudoti kitais žmonėmis ar bet ką kitą padaryti. Todėl, kad jie galvoja viduje, kad jie tokie ir yra, kad jie negali elgtis kitaip. Sena programa. Sena programa. Ir viskas. O iš tikrųjų, jie turi prigimti, kur yra visiškai nepavaldi nuodėmiai. Visiškai, absoliučiai. Ir jeigu jie gyventų pagal tą naują prigimtį, pagal naują programą, jų nebūtų įmanoma sugundyti niekaip. Niekaip. Taigi, tam, kad tave esantis naujas gyvenimas realiai veiktų, tu turi žinoti, kaip Paulius sako, du dalykus, bent jau du dalykus. Kad tu buvai miręs nuodėmiai, kad tu esi miręs nuodėmiai, tapsi nuodėmė sau, tu nuodėmė nereaguoja. Dvasio tai vyko. Ir antras dalykas, liko tavo nuodėmės kūnas, kurį tu turi sunaikinti, o jis yra sunaikinamas, vat būtent pakeičiant tą programą arba atnaujinant savo protą pagal dvasę, pagal Dievo žodį.